Sveiki tautiečiai, mūsų kelionė į Norvegiją švęsti joninių prasideda. Kai saulė leidžia aukso liedama. Gera, kai palangais dainuoja tema. Ar nebūtų geriau, jei šiuo metu man padainuotum dainą tu man dainuotum tu. Gera, kai baltas mėnuo kyla palengva. Gera, kai valia klosto vakarą gaivą. Ar nebūtų geriau, jei šiuo metu plaukus man glostytumai tu glostytumai tu. Šiuo metu visus mergaitės labai gražiai darbuojasi virtuvėje ir prisideda prie bendros vakarienės, o visi vaikinai dirba su ugnim ir su medžiu. Stipruoliai. Mes gogel-mogel salotas gaminam. Pažiūrėk, tikras gogel-mogel. Nu, žinai, kur jį? Kuris varšytė va. Šitą. Jau. Žiūrės matė. Karpūs. Susilieju. Nebijoti Dievas. Iš pradžių kilo idėja tai surengti ir visą laiką buvo labai įtemptas darbas. Šį kartą dėja buvau vienas iš pat pradžių, bet kuomet atvyko žmonės į šventę, tai pajaučiau, kad atvyko visa šeima ir nuo to momento jau nebebuvau vienas, o tada viskas tapo labai lengva. Tai yra lengva ant širdies, kad radau šeimą čia atvykęs. Šiuo metu apta kempingi norvegai ir lietuviai susibūrė vienai didžiuliai joninių šventei. Ir kaip matote, net orai šiuo metu yra lietuviški. Aš galvojau, kad orai pagerino šitą šventę, nes visų pirma atvyko tie žmonės, kurie iš tikrųjų norėjo atvykti. Ir visų antra, mes dėl oro sąlygų turėjom prigalvoti naujos veiklos visokios. Kas labiausiai turbūt žavi čianai, kad tu Lietuvoje niekada nesulauki tiek daug entuziazmo, tiek daug klausimų ir tiek daug žavesio, kai tu pasakoji, kiek čia, nes čia žmonės tikrai yra fantastikai. Tu nepasakoji kaip paskaitininkas, bet tu kalbi su žmogum kaip kažkokioj diskusijai, kaip pokalbyje, ką jie matė, ką jie patys šventė, kaip šventė, ir jiems kyla daug klausimų ir jiems tikrai yra beprotiškai malonu atsakinėti. Vainikus nešiodavo netekėjusios mergaitės, jos paleisdavo vainikus per rasas, per jonines į vandenį ir tada vaikinukai eidavo jų gaudyti. Ir paskui ieško, kieno šitas vainikėlis ir paskui jie ten gražiai draugaudavo. Patiko? Taip. Ir tu visus šitos didelius gražius vainikus pagaminai? Taip. O mama padėjo gal? Iškai.
it's great to be together with all of you young people. So, and I think it's the best part of Lithuania, these people here who are together with us today. She on the jock, now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans, tattoo, cause I'm rock to rock. Half black, half white, down now. Gang of money, open up. Yeah, I'm running through these halls like Trado. I got that devilish flow. Rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Feel it, baby. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that. Every day I'm shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Hating is bad. Jaučiasi tas, kad žmonės žiauriai pasilgę Lietuvos. Ir jam gauti lietuvišką grupę va čia Norvegijoje ir jie patys pasijuto kaip Lietuvoje, man atrodo, nes visi buvo tokie faini, tokie atsipalaidavę ir tokie laimingi. Tiesiog dainuoja ir matai, kaip visi šypsosi, kaip visi džiaugiasi. Kruvina į talentingas batraštis, išpuikinta bata įvarstytas. Nieks nepastebi metų naštos jo ir nemato, kokiu mazgu užrištas. Kruvina į talentingas batraštis, išpuikinta bata įvarstytas. Koks likimas jo lengva nuspėti, reik tik vieno, kad būtų kaip blizgėtų. Au, au. O su kuo ir dar kaip jis derėjo, nėra šiandien aktualu. Jis gražus, nes jo savininkas priverstas blizgėti net tamsiu paros metu. Kruvina į talentingas batraštis, išpuikinta bata įvarstytas. Koks likimas jo lengva nuspėti, reik tik vieno, kad būtų kaip blizgėtų. Ačiū labai. Ačiū. Reik tik vieno, kad būtų kaip blizgėtų. Fjordai.